Ir sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes pradėsim šiandien žaisti žaidimą Dexter. Ir va, aš šitą žaidimą filmuoju, nes jisai tikrai yra geras ir man jisai labai patinka. Ir aš va, filmuoju ir labai pat turiu žiūrėt, kas norėsit. Neblogas žaidimas. Na ir va, pradedam žaisti. Žiūrėdami susipažinsit su žaidimu, su visko. Nu, ir pradedam. In the great struggle of good versus evil, there is often more to a hero than meets the eye. Just as the plants have their hidden roots, and rocks, when turned over, reveal their dark underbelly with all manner of surprises, so too is the great story of Jack and his epic fight to save Haven City. Every mother's child has heard the story well, but most have heard only half the tale. For as great as Jack was, he would never have succeeded without his often forgotten but faithful sidekick, Daxter. In my many years as a sage, and trust me, it's a big number, I've learned one very important truth. Behind every great hero, there is always a wisecracking, obnoxious nincompoop! This is his story. I can't do this anymore. It's too dangerous. But please, don't leave now. Forget it! Find another crazy sucker, okay? Oh. Forget the rat. The Baron wants him. Don't worry, Jack. I'll save you before you know it. Where'd who go? My little crazy orange. Whatever he is, I'll show him. And there I was, toe-to-toe with 55 of the nastiest lurkers you ever saw. Suddenly, they came at me from the left. So I moved to the right with a chop and a kick and a... Wait, come back! I've got more! After I fell down to confuse the lurkers, I then... Oh... Can you speak up, son? My ears aren't what they used to be. Tell us the one about how you can knock guard silly. With a single blow. What, I can? Oh, yeah. Those guards don't stand a chance against the old one, too. Yes, I'm pleased to meet you also. I'm Osmo, proprietor and chief spray technologist for the Critter Ritter Extermination Company. Let me get right to brass tacks, young man. I need someone like you. Someone with your ingenuity. That's me. Someone with your strength. That's right. Your resourcefulness. Yep, got it. Your bravery in the face of certain death. What? Okay, move along, old man. You had me at hello, but you had to push it. In short, would you like a job working for me? I'll make it worth your while. Forget it, buddy. I don't know nothing about exterminating, and I hate bugs. Although, I could always fake it.
Hey, what? You take it. Wonderful. Meet me at the shop tomorrow. And welcome. Welcome aboard. Na ir va. Ir jau prasidėjo visas žaidimas. Ir va, kaip susipažinom su pačia pradžia. Ten kažkas nukrito, ten kažkas atsirado ir teksteris pradėjo žaisti. Ir va, einam į tą švieselę, kur mum rodo. Ir štai. Va. Looks like the bugs won. What was that? Nothing. All right. Everything with more than two legs start trembling, because the Dextonator is in the building. That's a spirit. Are you ready for your first test? Just give me the bug juice, Pops, and make it a double. I'll hose down every creepy crawly that moves. No, no, no. You must first learn the basics. In my day, we hunted bugs with style and class. A more elegant weapon. More civilized time. Now, for your first job, I want you to go and take out all the loose bugs in the local hotel. Go get them. Na ir štai. Ir jisai tas žmogus, jisai yra toks kaip vabalų mylėtas, kolekcionierius. Nu, jisai čia mums praktiškai duos visokias užduotis. Mes įstojame jo kaip ten. Jisai sutiko jam padėti ten su visokiais vabalais, ten, nu, žodžiu, kai žaisime. Nu va, čia bus visokių questų, misijų, kurias reikės vykdyti, priešų visokių. Šitas žmogus mumis ilgės. Galima sakyti, jo, visą žaidimą. Mum jam reikės ir jam padėti. Jam iškils bėdų ir taip toliau. Na, pasikalbam su jom. Your first job is at the West Side Hotel. Find the concierge and he will show you the ropes. Na ir štai, ir jisai mum davė užduotį. Dexter, I almost forgot to tell you about the communication device. I'll use this to keep in touch with you whenever you're away from the shop. If there's one thing I've learned, ir čia parodo, kad ką galima rinkti. Tai yra toks kiaušinis, kurį reikia imti ir jos šiaip rinkti. O šitos kaip būtina rinkti. Dexter, that gold gem is dropped by all of these new nasty bugs. Collect as many of these as you can, or that's how I get paid. Va, už raudonus kiaušinius mes galime atsirakinti visokiausių tokių mini geimų, kurios paskiau parodysiu. Wow, get a load of this place. Va, ir čia rodo L&R Rotate Camera, čia Res Free Lukas. Va, čia galima laisvai žiūrėti ir taip toliau. Pareina apsikalbėti, va, ir čia mūsų nusintė į Westside viešbutį. Va, ir štai. Mr. Crew, our best customer, will be pleased you're here. But I don't like the looks of you. The bugs up here ate the last exterminator alive. Anyway, I'd love to let you up the elevator, but I've lost the key somewhere. Have a look round for it, will you? Ir štai.
Ir mumis paprašė surinkti tokius kiaušinius, va. Paėmėm lifto raktą. Thank you. Va, kažkur tai pametė. And I'll tell Osmo you've managed better than that last fellow he sent. Ir štai mes iški kai ką padarykim. Va, tie kiaušiniai tokie yra kaip papildoma, bet tai taip pat galėjo. Taip pat jie yra vertingi. Už juos galima gauti naujų skilų, naujų veiksmų. Jisai gali daugiau gyvybių turėti. Va. 9 gyvybių. Ir mum čia va. Ateiname į liftą. Ir mes atėjom į visai atokią vietą. Ir va, ir čia prasideda visa užduotis. Ir štai va, sutinkam pirmųjų priešų, kurios čia reikia išnaikinti. Bet čia ne ta. Va, jisai pamiršo pamaitinti savo gėlių. Ir štai, mums dabar reikės dar susidoroti ir su gėlėm. Jo gėlėm. Bet, va, čia radom papildomų kiaušinukų. Ir čia pirmosis kliūtis. Va, peršokom be problemų. Na ir va. Ir augalą sudarojom. Čia vėl tie patys priešai. Ir va. Ir pirmieji priešai. Nudėjom tikrąjį vabalą. Ir mes gavome vieną kiaušinuką. Auksinį tokį. Gold gem. Gem. Ir va. Ir einame toliau. Being an atsol might be useful after all. Va. Ir štai. Čia pirmieji tie. Dabar čia negalime iššokti vandenį, mums reikia ant tokių lilipedų. Va. Šokinėti ant jų. Jisai va. Dexteris daro double jumpą. Du kartus pašoka. O ir va. Mes irgi taip pat einame toliau. Nu va. Va, mes dabar čia. Čia srūva vanduo dabar. Ir mums reikia va. Double jumpą padaryti. Tai. Einame toliau. Va. Čia jau reikia. Va. Čia jau tokia įdomi kliūtis. Mes jie tai įveikėm įdomiai. Štai va. Bandysiu imti kuo daugiau tų kiaušinių, žinai. Kiek įmanoma daugiau rasti. Va.
štai radome dar vieną kiaušinį, už 16. Ir kopime aukštyn. Čia tokia irgi kliūtis apgaulinga. O man jas reikia užšokti. Ir ant kitos užšokti. Ir va. Ai, ten tas kiaušinis nukrito, bet jisai ją vis tiek jį pritraukė. Ir va. Čia priėm tokią čiužyklą. Ir va, ir taip. Pavyko paimti kuo daugiau kiaušinių ten. Ten iškri vadinami orbai. Va, vadinsiu orbais. Va. Gerai. Jau 11 priešų sudorojam tų tikrų, už kurios gal. Va, štai vėl orbas. Va. Jisai pamiršo paimti kambario raktus, bet mums ne problema buvo, va, pro apačią pralysti. Nes jisai taip gali. Va. Ir štai. Sudarojam tų dotų. Aš neprisimenu, kaip jie vadinasi. Ir va, ir mes sušokome ant šitos platformos. Va. Ir mes jame tokį kaip valgomąjį žmonių. Nu, nežinau. Gyventojų. Tinkam visokių priešų. O va. Ir mes nugalim juos. O. Štai radom, va. Čia yra visai atskirai, čia. Čia tokiam kitam minigėjimui pritaikytas rinkimas. Čia paskui paaiškinsiu, kas tokie yra. Kol kas dar. Nebūtina sakyti, kol neparodysiu. Žinot. Nu va. Dabar man reikia įvykdyti pirmąją užduotį. Čia va, galime dušyti indus. Po stalu yra vienas orbas. Nu va. Ir mes. Kur čia dar vienas? Ai va čia. Ir va, ir čia vėl gėlė reikia. Čia mes. Va. Hit enemies repeatedly. Combo. Čia kaip combo damages. Va. Na štai, dabar mums reikia nužudyti, kol čia pasibaigs viskas. Ah, viskas nebėra. Ja bandysiu pabėgti, jas pabėgau. Ir štai.
Yes, ir mes įvykdėm. 25 gemus surinkom. Nu, praktiškai mes įvykdėm. Dabar tai reikia iš jos... išeiti. Nu va. Dar vieną radom. Štai. O, ir dar vienas. Surinkom daugiau nei reikėjo. Va. Čia maksimumas. Va. 37 iš 39. Va, o orbų 26 iš 50. Nu. Tenka atrasti visus, nu reikia biški. Ten tokiose į tokias vietas eiti, kur negali ten. Dar mes negalim nukeliauti šitame mape. Nu va, ir 30 auksinių 37 iš 39. Mes ten yra tokia vieta ten, kur dar du tokie vabalai yra, bet mes ten negalim patekti, nes neturim tam, nu, ateity gausim tokį įrangą ir galėsim ten ir pakeliui paimti. Ir va. Ir dabar šokam, va, tempos. Nu ir štai. Mes gavome. Ai, netyčiai kritau. Nu va, vis tiek atsiradau ten pat, nes čia yra kaip checkpointas. Nu ir va, ir ten mes niekaip neperšoksim, ten reikia tokio specialaus daikto. Nu gerai, tada einame toliau. Looks like the express exit for the Daxtonator. Nu va. Ir dabar čia reikės jau paslydinėt. Va, jisai kaip čiuožė nuo čiuožyklos, žinot. Jei, fainiai. Peršokom kliūtį, paėmėm orbą. Ai. Yes, a. Gerai. O. Ir va. Mum gerai sekasi orbus paimti. Nes galima jų praleisti. Ai, išsivingiavau. Yes. Ir man pavyko gan gerai. Surinkau 40 iš 50. Čia neblogai iš tikrųjų. Va, įėjom į liftą. Jisai mumis atgabens. Į mūsų buvusią vietą. Jam įduotų orbų, taip toliau. Nu, mes šiaip sau jos pasilieku. Aš jam tik išnaikinau vabalus. Ir štai. Mission complete. Mes įvykdėm misiją. Ir mes išėjom į lauką. Good work, Dexter. I hear you did a smash-up job. Now I need you to clean up a construction site. These bugs don't even wait for the building to be finished. Nu štai. Ir dabar mum... reikia kitą pastatą. Ten jau construction site'as, statybų vietovė. Ir tai bus kitame video. Nu, štai va, čia ir baigsim. Su jumis buvo L2 Gamers Team.
ir norėtumėt, kad mumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. Ir lauktumėt kitų mūsų video, prenumeruotumėt, laikintumėt, nu ir va. Ir sudie.